Atidarome šią tiesioginę transliaciją iš Panevėžio Cido arenos vaizdais. Būkite pasveikinti prisijungę prie mūsų šią sekmadienio pavakarę. Pradeda sekmadienio vakaro mūšį. Pionieriaus duonos, kad ir epizodiškai, vos keleriom rungtynėm. Dabar savo karjerą tęsia Panevėžyje. Markizas Vraitas. 5 jo taškai atidaro šias rungtynės. Spaudimas varžovo aikštės pusėje, keturiese buvo už vidurio linijos. Sibet krepšininkai. Būdžiui dabar. Su kamulio eina Rastuputis, gražiai suranda Sušinską ir gražiai Tupoliai. Sukuria krepšio, o Maldūnas adresavo kamulį ties trijų taškų liniją. Simoje Rumbausko. Žaidęs labai ilgai vien kaip vidurio polėjas, dabar nori žaisti. Kaip sunkusis kraštas čia, trys taškai, su pražanga eik. Ir likęs prie nusibėt trenerių štabas, Margiris Normantas priverstinis ir taiklus. Ir kol kas... Čia tu plius vienas Marinas Maričius. Pražanga ir man susigražinti kontrolę į savo rankas. Lipkevičius prameta Maričius ir man kamulį ir Marinas. Dimša. Geras perdavimas Tomas Dikbo po grepčiu. Egidijus Dimša. Ingos atakos metu, kalbant būtent apie antrąjį kelinuką. Iš aikštės kampo Gytis Masiulis. Paglosto kamulių vidinė tinklelio pusė ir... Kas prie Vraito. Normantas liko prie žemesnio regimento Minioto, bet Minioto pagalbos Miniotui. Dar sigi Vraitas. Aukštai išeina Marinas Maričius, nesugeba tuo pasinaudoti. Prienusi, bet pasinaudoja kitų variantų. Beveik atkovoja kamulį, bet Prienai jau varžovo aikštės pusėje. Regimantas Miniotas. Minti rezultatą arba persverti jį savo naudai. Čia iki galo Kailas Minielesas. Minielesas. Iš vidaus į lauką Gytis Masiulis. Čiukšt plus 4 lietkabelis. Paulius Valinskas. Vinielesui iš toli Vinielesas. Įsibėgėjo. Kailas Vinielesas. Vraitas arčiau krepšio ir pavyksta pelnyti taškus Markizui Vraitui. Favoritų statusą ketvirto kelinuko pradžioje. Kailas Vinielesas. Venskui tuo pačiu atsilygina Domarkas, jo perdavimas per visą aikštę, dėjimas iš viršaus, Mindaugas su praėjusio sezono ir išvyko. Ieškoti geresnio gyvenimo Sveturo, čia kapitonas lygina rezultatą. Susikurta galimybė greitam ir efektyviam polimui. Iš toli atsako tritaškiu. Sušinskas. Kieto susiėmęs už šonkulių, grįžta į savo aikštės pusę. Ir tuo naudojasi lietkabelis Vytenio Lipkevičiaus tritaškiu. Markizas Vraitas. Prieš Kailą Vinielesą, Vraitas iki galo, plus 3, Sibet naudai, lietka. Paulius Valinskis, Masiulis iš toli, netaiklus metimas Lipkevičiui, nepavyksta pataisyti to bandymo ir Prienų Sibet triumfuoja Panevėžyje 84-87. Galutinis rungtynių rezultatas ir lietkabelis atrodo šokiruoti. Nesitikėjo aiškiai tokio varžovų žaidimo lietkabelio ekipa ir Prienų.